demonstruoja tiesiog puikius rezultatus šio sezono LKL. Atletiškas vidurio puolėjas Arnas Butkevičius gauna stogą nuo Lauryno Biručio. Birutis siekia pirmųjų taškų ir jie yra. Laurynas Birutis turi gerą metimą Šiaulių penketukas. Sabeckis Biručiui, Birutis meta per Martyną Echodą ir pataiko metimą nuo lentos. Turbūt ne taip čia planavo Laurynas. Lietuvos rytas aišku atskubės į pagalbą Petersonui. Ne, palieka vienas prieš vieną ir Laurynas Birutis turi. Donatas Sabeckis Biručiui, na bent jau šitą vaizdą turim šiandien, bent jau tai šiandieną padaręs pražangas rinktis iš karto keičia Alaras Varakas savo puolėjo, o čia Laurynui Biručiui įmeta kamuolį Kristupas Žemaitis. Kaširovas prieš Birutį, atstovi Laurynas. Čelzas Kolisonas labai rizikuoja veržtis. Tų persvarą turėjo likus žaisti 5 minutėms, tačiau sugebėjo tą mačą po pratesimo pralaimėti. Bet Kabelis tikrai nežiba šį sezoną, tai tikrai ne ta komanda. Kas gali džiaugtis, jog įsipaišo į žaidimą visi rezerviniai krepšininkai, dėjimas iš viršaus ir čia aišku standartas. Savo auklėtinių šį ketvirtį 32 taškus pelnė per jį Alytaus Dzūkija. Tikrai ne įspūdingiausiai puolanti lygos komanda. Ir Laurynas Birutis. Dabar jau rungtynės kas daugiau įmes. Žingsniai. Kis kamuolius atkovojęs, 3 perdavimus atlikęs, kamuolį perėmęs ir 6 pražangas išprovokavęs žaidėjas savo komandai jau padėti nebegalės. Laurynas Birutis svarbu kamuolį sugriebė. Sekundė liko 4. Nėra pražangos Kaširovui, yra taškai su pražanga, kurios pelno Birutis. Ir štai šis epizodas gali būti esminis.